Декольте погlostymas. Kakta sukryžiuotas. Vėl atidaromi kaktoje. Декольте. Su kaire ranka glostom kaktos priešingą pusę. Ir tą pačią ranką atkryžiuoti. Taip. Ir tą pačią ranką glosto dekoltė ir dešinę ranką glosto kaktos priešingą pusę. Grįžtame į pradinę padėties. Dešinė ranka važiuoja į priešingą pusę ir glosto dekoltė. Ir su abiem rankom glostom dekoltė. Dešinė ranka glosto kaktos priešingą pusę. Grįžta į savo pusę ir glosto dekoltė savo pusę. Vienu metu kairė ranka glosto kaktos priešingą pusę. Ir su kairė ranka glostom dekoltė priešingoje pusėje. Su abiem rankom glostom dekoltė. Su kairė ranka glostom apatinę zoną priešingoje pusėje. Grįžtame per kaktą. Dabar kairė ranka glosto dekoltė savo pusėje ir dešinė ranka glosto apatinę zoną, grįžta per kaktą. Dešinė ranka glosto apatinę zoną priešingoje pusėje, grįžta per kaktą. Glosto dekoltė savo pusėje ir vienu metu kairė ranka glosto priešingą pusę apatinę zoną. Grįžta per kaktą. Su abiem rankom dekoltė. Ir apatinė zona sukryžiuotas paglostymas. Atidarom kaktoje. Su kairė ranka pradėsim glostyti antakis. Nepertraukiamasis paglostymas bus. Vertikalinis vektorius. Horizontalinis. Kita pusė.
išeiti per centrą. Pakaitom centras. Vieną ranką sudėjau, antrą ranką sudėliau. Ir raumenų grandinėlė. Kartojame. Vieną ranką delnas, be grandinėlių. Ir kitą sudėliu ir grandinėlę. Vienpusiai. Pirmas vektorius vertikalinis, antras horizontalinis. Su kita ranka. Pirmas vektorius horizontalinis, ta pačia pusė. Vertikalinis. Ir vėl vertikalinis vektorius, horizontalinis vektorius, su kita ranka, horizontalinis vektorius, ta pačia pusė, dešinė, vertikalinis. Antakis. Pakaitom su abiem rankom. 3 kartus. Pradėsim kitą pusę. Vertikalinis vektorius. Horizontalinis. Kita ranka, horizontalinis vektorius. Vertikalinis. Kartojame. Vertikalinis vektorius. Horizontalinis. Horizontalinis, vertikalinis ir centrinis paglostymas 4 kartų sudirbiu. Ir pakaitinis paglostymas. Antakis. Centras glostome. Ir padarysime maiginį. Kaktoje. Horizontalinis vektorius išilgai raukšlių.
Mhm. Dabar vertikalinis vektorius virš antakių uodega. Į save. Mhm. Dabar tas pačias maigymas abipusė, bet sumažinti su vienas arba du pirštai tarp antakių. Mhm. Padirbame sinchroniškai ir padarysim pakaitimą. Ir centrinė zona, pertraukiamasis paglostymas. Du fascialiniai paglostymai. Ir dabar glostom dekoltė, trapecija ir kaklas kartu. Dabar glostame trapeciją ir kaklas. Kartu. Viena ranka glosto trapeciją, antra ranka kaklo nugarinis dalis. Dabar dekoltė kaklo sukamasis raumuo. Dabar pakartosime kitoje pusėje. Dekoltė, trapecija, kaklas. Kaklas, trapecija. Dekoltė, kaklo sukamasis.
apjungiame glostymas ir pakaitinis maigymas. Nuo savęs link mažas pirštas. Ir glostame. Glostom kaklas. Dabar glostom kaklo sukamasis raumuo ir trapecija. Ir vėl glostom kaklas. Apatinė zona. Jeigu oda nelabai paslanki, galim praeiti su dilbiu. Jeigu oda paslanki, bandome praeiti tik su delnu. Trys paglostymai padarome. Ir dabar su priešinga ranka laikyti, fiksuoti odą. Su antra ranka praeisime žandikaulių kampas, padarysim maigymas pirštai link mažas pirštas. Padalinsime šitą zoną į 2 segmentai. Ir bus 5-6 maigymai. Vienas segmentas, 5-6 maigymai, antras segmentas. Maigame kampą. Neskubėkite. Prispausti, atleisti, prispausti, atleisti, prispausti prie kaulo, atleisti. Glostymas. Lūpų kampą nuleidžiantis raumuo, glostame. Nuo žandikaulių krašto link lūpų kampo. Apatinė lūpa nuleidžiantis raumuo. Lūpų
campo nulegintis kartu su prieausinės fascija glostom. Didysis skruosto raumuo. Smilkinys. Ilgas paglostymas, priešinga ranka. Pačios pusės ranka su dilbiu. Priešinga ranka su pirštai pagalvėmis. Apsisukame. Ir išilgėję ausies su dilbiu. Ir fascialinis su kita ranka. Ir vėl su dilbiu. Dabar su priešinga ranka laikyti odą. Ir maigymas bus po skruostikaulų. Vidurinėje zonoje, po skruostikaulų. Tas pačias maigymo būdas. Вы сейчас на магимас не обращайте внимания. Вы придете на второй семинар, спокойно ими позанимаетесь. Глостом su dilbiu. Smilkinys glostom fascialiniai paglostymai. Ir kitoje pusėje pradėsim ilgas paglostymas. Maigymas. Maigymas. Ta pačia ranka dirba. Tas pačias pusės ranka.
ilgas paglostymas. Lūpų kampą nuleidžiantis. Apatinė lūpa nuleidžiantis. Lūpų kampą nuleidžiantis ir prieausinės fascija. Apatinė lūpa nuleidžiantis ir prieausinės zona. Didysis skruosto raumuo. Smilkinys. Priešingą ranką pradėsim ilgas paglostymas. Antras paglostymas sudėti. Su priešingą ranką pradėsim su pirštų pagalvėliu. Ir vėl sudilinu. Išilgiai ausies sudilinu. Tos pačios pusės ranką. Po skruostikaulį. Maika.
glostami. Ir fascialiniai paglostymai smilkinių zonų. Ilgas paglostymas abipusis. Apatinė zona. Vidurinė zona. Prie ausies fascija. Smilkinys. Centrinis paglostymas kaktoje, nepertraukiamasis. Galim prailginti daugiau. Pakaitinis paglostymas, antakis, abipusė. Ir fascialiniai paglostymai. Baigiame su trynimo išilgiai plaukų linija. Su pirštai pagal vieną, veidas į veidą, galim praeiti, prispausti ir trinti iš centro į šoną pagal plaukų liniją.